Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsėme tiesioginę transliaciją iš Vilniaus, iš Jeep Arenos, tiesioginę transliaciją, kurią pristato City Beamu ir važiuoju. Poziciniai atakai. Votonas. Iš vidutinės distancijos, taip plus pirmasis Jonavos komandos metėjo, prie jo sugrįžti Edvinas Šeškus. Išsilaisvina Gytis Radzevičius, dešinė ranka, taip plus šis kolumbietis. Garetas iš toli, pataiko, Džefas Garetas. Tikrai nežaidžia kol kas maksimaliu pajėgumu vilniečiai. Kaime Čionikė vėl surastas po krepšių pirmojų bandymų nesėkmingai, bet pats ima kamulį ir pelno. Prašė kamulio Garetas, vėl nesusikalbėjimas ryto gynyboje. Garetas išsikyti gynyboje vilniečiai, Šulskis kiek per aukštas perdavimas Majauskui, bet pagauti kamulį pavyko ir pavyksta įmesti. Fosteris. Liko su Majausku, gera Majauskui, bet koks Fosterio saldainiukas. Ulenskui ir... 3 sekundės dar į to atakai. O, čia geriau jau nesugalvosiu. Labai prastai Šulskis meta iš toli šį sezoną, daug kartų kalbėjome. Fosteris pat. Watsonas. Metimas labai netaiklus. O čia Makolumas tarp kojų norėjo prakišti kamulį Edvinui Šeškui. Kampe laukia laisvas Gytis Radzevičius, kaip čia suklaidino Normantas Dominikauskį. Margo, nieko nesurado Radzevičius į priekį, Fridriksonas. Nėra pražangos ten, Goramas iš toli, 3 taškai. Puskičius, nu kaip mato ištelį. Ir Radzevičius tiesiog nusisukė. Votonas atakuoja iš toli, 3 taškai. Labai svarbus metimas. Turėjo gerą progą Votonas, šį kartą jos išnaudoti nepavyko. Fosterio puikus perdavimas į kampą. Elvar Fridriksson. Normantas kaip sujudėjo be kamulio. Imitavo užtvarą. Perdavimus komandos draugams. Votsonas kerta po krepčių. Nelengvas, bet taip. Makolumas kaip surado po krepčių Margerį Normantą. Kamuolys būtų tiesiog palikęs aikštelės ribas. Šulskis pelno taškus. Garetas Šeškus. Votsonas kampe. Netaikliai. Dar vienas dūmintas kamuolys. Džefas Garetas. Tikrai taip. Ką? Žiūrim, kas čia vyksta. Votsonas iki galo. 2 taškai. Įveikė viržovų gynybą. Šteris bando eiti į kontaktą. Taškai yra. Dar nepasiduos. Vamos, čia kamuolį Garetas. Ir čia irgi epizodas. Ir toliau kaunas iki galo. Nors atrodė, jau šansų nėra. Bet toliau kaunas į jonaviečiai dabar. Yra viskas, Aitis Irena fiksuojanti, tikrai sunkia, ryto pergalė 90-85.